Tai, ačiū jam už tai. Jo. Jo, tai jisai tiesiog turėjo tą savybę, kad jis visą laiką duodavo žmogui tą benefit of doubt į geresnį pusę. Mhm. Jis visą laiką, nepaisant visko, nepaisant to, kad tas žmogus galėjo būti jam, žinau, pasakęs, padaręs blogų dalykus, galvodavo, jis gali būti geresnis turbūt. Ir aš stengsiu bendrauti su juo kaip su protingesniu, su geresniu, gal man tai bus irgi naudinga, teisinga ir panašiai. Tai aš šitą formulę irgi stengiuosi vadovautis, ta prasme stengiuosi nu, kažkiek nepulti tas okay. radikalias išvadas. Tai šitą prasme jo trūksta kaip tam tikro pavyzdžio moralinio. Okay. Mano manimo. Nu gerai, ir aš į laidos pabaigą įdėjau, ko gero svarbiausia laidos klausimą, aš norėjau, kad tu būtum jau atsipalaidavęs ir taip toliau. Tai taip. Kaip tu pergyvenai?